Koks gražiausių epizodų penketukas be Lauryno Biručio? Šiaulių bokštas už nugaros paliko Žalgirio jaunuolį Gytį Masiulį ir ataką baigė dėjimu iš viršaus. O šiauliečiai! Trečia rezultatyvi iš keturių bandymų ir šeši Lauryno taškai iš eilės. Pavėlavo Gytis Masiulis ir Birutis ant bango šiame kelinyje. Pajuto Laurynas, kad yra stipresnis vienas prieš vieną, fiziškai galingesnis. Ketvirtoje vietoje ne tiek efektingas, kiek svarbus ir šaltakraujiškas epizodas. Ado Juškevičius dūris į Nevėžio paširdžius padėjo Lietkabelį išnešti sveiką kailį iš Kėdainių. Adas Juškevičius. Dabar pataiko Adas Juškevičius, bent jau laikinai bandydamas pritildyti Kėdainius ir galius. Po ilgos pertraukos dabar. Trečioje vietoje Dzūkijos krepšininkų suokalbis. Bendrą kalbą surado Alejandro Hernandesas ir Paulius Petrilevičius. Ispanas atliko perdavimą saldainį, o Petrilevičius smaližiavo galingų dėjimų. Rodo Petrilevičiui iš kiek giliau pradėti pick and roll'ą ir dar sykį maitinamas kamuoliais yra Paulius Petrilevičius Alejandro Hernandezo. Taip galima ir po rungtynių dėkoti už surenkamą statistiką. Štai kaip greitai. Antroje vietoje su Utenos Juventus nesicackina Lietuvos ryto šuolininkas Rokas Giedraitis. Galingas dėjimas ir klausiami Utenos krepšininkų žvilgsneliai. Giedraitis, koks dėjimas, viena ranka. Visa Juventus komandos gynyba tik stebėjo iš šalies tokį Giedraičio pasirodymą. Wow, jie labai geras derinys, rodo Rokas Giedraitis, braunasi ne tik į rinktinį. Toli nuo Vilnius nepabėkime, gražiausias savaitės epizodas užfiksuotas taip pat sostinėje. Tik jis priklauso Juventus komandai. Laronas Dendi atlieka virtuozišką perdavimą, o Karlis Guščikas amortizuoja Lietuvos ryto krepšį. Laronas Dendi, koks perdavimas! Įspūdinga ataka, Laronas Dendi sužaidė lyg Arvydas Sabonis geriausiais laikais Portlando komandoje. Saboniškas perdavimas ir Karolis Guščikas su mėsomis graudo kamuolį iš viršaus, sakyčiau, būt vienas gražiausių. Atiko mano dėjimas, palaikink.